Gerbiami varžybų dalyviai, Lietuvos sportinės žūklės federacijos vardu noriu pasveikinti visus susirinkusius į šias jaunojo meškeriotojo varžybas. Taipogi padėkoti klubui Kipkit LT už jų organizaciją, už gerą iniciatyvą. Taipogi noriu palinkėti visiems garbingos kovos, na, aišku, gerų rezultatų ir gerų prizų. Taipogi.
pirmą apdovanojam jauniausią žvejį. Tai Kostas Kemešys. O čia dovana nuo pirmos elektro prekių parduotuvės 40 litų kuponikų. Kadangi turėjom porą mergaičių, tai jas dar dovanosim atskirai. Tai prašom Iriną Lobaškovą. Rūta Liolytė. Aštuntą vietą užėmė Lukas Kačerauskas. Septintą vietą užėmė Tomas Lesaraitis. Reikia porėtų sitrytę. Jūs ir kartą. Pedelius kartą. Šeštą vietą užėmė Rūta Liolytė. Penktą vietą užėmė Kostas Kemešys. Trečią vietą užėmė Augustas Kielė. Antrą vietą užėmė Irina Lobaškova. Pirmą vietą užėmęs žmogus, nuo antros vietos atitolo tik vienu gramu. Taigi pirmą vietą iškovoja Simas Stankevičius. Čekis nuo vieno iš rėmėjų Romados. Just the other day, I must confess, 'cause I've had about enough. I need your help, gotta make this here thing stop. Baby, I swear I'll tell the truth about all the things we used to do. And if you thought you had me fooled, I'm telling you now, objection. Here we go, oh baby. One for the money and the free rides. It's two for the lie that you denied. All rise. Three for the calls you've been making. It's four all the time.
on the stand with your back against the wall.